Jos nervų kainuoja ir žaidėjams, ir treneriams, ir žiūrovams. Po praėjusių paskutinių trečių rungtynių laimėtų, kai kurie mūsų ištikimiausi fanai man pasakė, kad reikės Valerijono nusipirkti prieš einant į rungtynes, nes siužetas trijose rungtynėse buvo praktiškai identiškas ir rungtynių rezultatas sprendžiasi paskutinę minutę. Kaip jūs paaiškintumėt tokį komandos atsigavimą rungtynių pabaigoje ir kaip apskritai pavyksta pramiegoti rungtynių pradžias, bet tikėtis teigiamo iki pat galo? Jo, kodėl mes pramiegam dar rungtynių pradžias, yra sudėtinga atsakyti šitam etape, bet iš tikrųjų labai džiugina, kad komanda atsigauna antrame kelinėje, antro kelinio antroje dalyje, parodo savo charakterį ir kaip nacionalinės rinktinės treneris sako, mes patvirtinam savo komandos pavadinimą, tai yra vikingai ir kovojam iki galo. Ar labai skiriasi ši komanda nuo to, ką mes matėme praėjusiais metais, kai komandos iš esmės visas žaidimas buvo kuriamas apie Jurijų Jeremėjevą? Jo, tai yra pagrindinis skirtumas lyginant su praėjusiais metais, kad mes netekome ne tik vyr trenerio, bet netekome ir vieno pagrindinio žaidėjo, bet šiais metais mes visas vadžias atidavėme Aurimui Mockui, kuris po vienerių metų grįžo vėl prie komandos. Ir manau, kad praėjusiais metais įgyta patirtis su Jurijų Jeremėjevu, prasme, matosi ir rezultatuose, ir taktikoje. Ir manau, kad šiemet mes tikrai panaudosime praėjusiais metais išmoktas klaidas, išmoktas pamokas ir pasirodys pakankamai sėkmingai sezone. Treneriu, dar paklausiu apie tuos komandos sugrįžimus. Ar tai yra nugalėtojų mentalitetas? Trener, takyje vazbraščienyje, eta, kak mentalitet pabėdyteliai или što eta? Ну, наверное, это огромное желание игроков добиться положительного результата. Значит, tai labai didelis noras žaidėjų pasiekti teigiamą rezultatą. И я был бы очень рад, если бы действительно у игроков был такой менталитет, который позволял бы вот так не сдаваться никогда. Ir aš tikrai norėčiau, kad žaidėjai iš tikrųjų turėtų tokį mentalitetą, kuris neleidžia pasiduoti niekada. Pakalbam apie Vyčio komandą, tipir kad jūs prasit pravytis, eta drugaja komanda, čem prošlam gadu, i ja znaju, što vy byli один z этих людей, который хотел, что это было как часть литовской сборной. Ну, во-первых, наверное, надо сказать о том, что у нас такой вид спорта, где очень важна сыгранность. Kalbant apie tai, kad dabar Vytis yra dalis Lietuvos rinktinės, treneris sako, kad tokiame sporte yra labai labai svarbus dalykas susižaidimas. И, конечно же, когда много игроков в одной команде, это очень здорово, и это добавляет, вернее, облегчает работу сборной. Ir labai šaunu, kai vienoje komandoje yra tiek daug žaidėjų, tada ta komanda gali geriau susižaist. Но я хотел бы, чтобы это была не одна команда. Я хотел бы, чтобы таких команд в Литве было как минимум две, как минимум. Bet aš norėčiau, kad Lietuvoje tokių komandų būtų ne viena, dvi, o dar geriau, kad trys. Просто мы хотим, чтобы ребята начинали играть в футзал, в настоящий футзал. Тот, с которым им придется столкнуться в чемпионате мира. Там, kad vaikinai pradėtų žaisti tikrą futzalą, su kuriuo reiks susidurti ir pasaulio futzalo čempionate. Поэтому, наверное, хорошо, что сейчас много сборников в одной команде. И, кроме того, для остальных сборников работает специальный центр подготовки национальной сборной, который один раз в неделю позволяет им собраться вместе, поговорить и попробовать какие-то наработки. Да, labai gerai, kad dauguma rinktinės kandidatų yra komandoje, bet to dar dirba ir centras, į kurį gali susirinkti visi kandidatai ir dar labiau pagerinti savo tarpusavio ryšius. Поэтому мне кажется, Витису сейчас, наверное, наоборот, тяжело, потому что очень большая нагрузка и национальная сборная, и Балтийская лига, и чемпионат, и Aš manau, kad Vyčiui dabar yra nelengva, nes tiek nacionalinė rinktinė, tiek Baltijos taurės varžybos, tiek A lyga. И я думаю, что сейчас, думаю, никто не скажет, что вот Витязь это именно будет фаворит чемпионата. Сейчас абсолютно
все команды имеют право и желание, и возможность добиваться максимального результата. Ir dabar niekas jau nebepasakys, kad Vytis yra favoritas laimėti A lygą, nes tokių komandų yra ne viena. Kol kas tiek, kaip jums geriau, sakykit, žaist su braziliškų Vyčiu ar su lietuvišku? Iš tikrųjų, geras klausimas. Aišku, individualių meistriškumų, man atrodo, brazilai vis dėlto mes, mūsų žaidėjus. Argumentas, dėl ko šiandien vikingai turėtų nugalėti Vytį? Žinot, tai yra iš tikrųjų principinė kova, yra iš tikrųjų malonu žaisti išvykoje su Lietuvos futsalo lygos čempionais. Manau, kad kiekvienam norisi įrodyti ir parodyti viską, ką sugeba geriausio. Gaila, kad negalime šiandien startuoti su optimalios sudėties komanda. Tai ir papasakokit, ko trūks? Jo, trūks iš tikrųjų, tai trūks keturių, vienų iš pagrindinių žaidėjų, tai du žaidėjai yra išvykę asmeniniais reikalais į užsienį, tai Eisvinas Utyra ir Laurynas Tonkus, ir turim dvi traumas, tai turi Benas Pietinis ir Vasilius, kurie iš tikrųjų šiandien mes neleidžiame jiems startuoti, jie yra dar ir kandidatai į Lietuvos nacionalinę rinktinę ir norime, kad įsigydytų traumas ir padėtų mums ir rinktiniai siekti savo tikslų. Tas pavardės, su kurias išvardino, tai iš esmės yra vikingų brandolys. Iš tikrųjų, tos netiktis nepakeis šių rungtynių? Iš tikrųjų, turime problemą su pagrindiniu gynėju, tai ir Gytis Vasilius, ir Benas Pietinis žaidžia šioje pozicijoje. Bus labai įdomu, ką treneris prieš pastatys šitai situacijai, bet iš kitos pusės bus labai įdomu pasižiūrėti tuos žaidėjus mūsų komandos, kurie negauna pakankamai žaidybinio laiko ir galės iš tikrųjų šiandien 100% įrodyti, ko jie yra iš tikrųjų verti. Praėjusiais metais jūs jau užsiminėt, kad principinės dvikovos sutapo tarp Vyčio ir Vikingų. Kodėl pirmiausia jos tokios tapo? Aš net nežinau, mes kažkokios tai priešpriešos ar kažkokios istorijos, kad turėtume kažkokį tai derbį, mes neturime, bet jos paprasčiausiai natūraliai taip susiklostydavo ir rungtynių eiga, ir išvykoje, ir namuose, bei taurės rungtynėse, parodė, kad tai vienas įdomiausių rungtynių viso čempionato metu. Ar gali būti, kad ta savotiška priešprieša įnešė Jurijaus Jeremėjevo įvartis praėjusių metų pirmo rato rungtynių paskutinę sekundę? Taip, tai buvo po tų rungtynių nepaslaptis, aš girdėjau, kas darėsi ir Vyčio rūbinėje, ir kokios buvo emocijos. Papasakokit. Ne, tiesiog palikime tai istorijai, kas girdėjo, tas girdėjo, bet iš tikrųjų tai užkūrė ugnį nemažą. Ir iš karto iš tikrųjų ir mūsų komanda užvedė po šito nuostabaus paskutinę sekundę pelnyto įvarčio. Koks jūsų komandos šiemet tikslas? Labai stipriai skiriasi nuo praėjusio ar ne? Jeigu pasakyti atvirai, gerai būtų. Būtų puiku pabaigti sezoną patekus tarp top 4 komandų. Tokie, nesakyčiau, kad labai jau nerealūs tikslai. Ne, tiesiog yra toksai, mes susėdę su komanda, su vadovais, su treneriais. Mes nusprendėme taip, kad būtų labai šaunu, kad nebūtų blogiau negu praėjusiais metais. Tai ketvirtas būtų optimalus variantas. Šiame turėjau sužaistos rungtynės, Sportidus Akmenė 3-4, VDA Šiauliai 2-2, Gargždai VIP 4-4, treneriui klausimas, trener Vydėlį už rezultatą četvirtą turą. Što они говорят? Ну, они говорят, что чемпионат набирает ход и команды начинают уже забирать друг у друга очки, причем не скажешь, то ли это лидер, то ли это аутсайдер, каждый может обыграть. Jau prasideda ta sezono dalis, kai nebepasakysi, kas yra lyderis, kas yra аутсайдерis, nes kiekvienas iš kiekvieno gali atimti taškus. Наверное, в этом есть прелесть футзала, то, что предсказать результат и как закончится игра невозможно даже за 10 секунд до окончания, если разница всего лишь в один мяч. Čia ir yra futzalo malonumas, kad net likus 10 sekundžių iki rungtynių pabaigos tu dar negali atsakyti, kuri komanda laimės, jei skirtumas yra vienas įvartis. Поэтому будем следить за развитием
чемпионата и будем, конечно же, искать тех ребят, которые смогли бы усилить национальную команду. И... Toliau seksime čempionatą ir žiūrėsime tos žaidėjus, kurie galėtų sustiprinti nacionalinę rinktinę. Proces neprastoj, nu, nada работать. Мы работаем, мы растем, мы развиваемся все. Procesas neįprastas, bet mes augame ir turbūt auksime toliau. Dar vienas klausimas apie startavusią U21 rinktinę. Trener, vy smотрели вчера, как юношеская сборная играла, какие впечатления? Ну, впечатление первое то, что большой плюс, что команда играет, потому что... Pirmasis pliusas yra tas, kad komanda apskritai žaidžia. Я прекрасно понимаю, что результат нас всех не удовлетворил, но... Результатas prieš Prancūziją, priminsiu, 1-7 ir 3-8, aišku, netenkina. Но я знаю, что многие ребята заболели, многие не смогли по разным... причинам приехать. Главное, bet daugelis arba susirgo, arba dėl kitų priežasčių negalėjo atvykti. Главное, что эта команда начала играть, что она существует. Без работы с молодежью развитие футзала невозможно. Gerai, kad ji dirba, nes augimas futzalo be jaunimo yra tiesiog neįmanomas. Maždaug po 6 minučių startuos rungtynės tarp Vyčio ir Vikingų. Tikėkime, kad turėsime gerą vakarėlį. Ačiū Lietuvos rinktinės vyriausiam treneriu Jevgenijui Rivkinui. Ačiū Jums. Ačiū. Ir Aronas Markūnas, Vikingų komandos vadovas. Gerų rungtynių, o kaip jos baigsis, pamatysime maždaug po 1,5 valandos. Gerą vakarėlį lietuviško futzalo mylėtojai. Mes Garliavoje, kur netrukus šalies čempionas Kauno Vytis pradės susitikimą su Jonavos Vikingais. Komanda, kuri dar neprarado nei vieno taško šiame sezone, tai yra apskritai tik dvi komandos, kurios per šį sezoną žygiuoja pergalingai. Ir aišku, kad po šių rungtynių arba viena, arba abi komandos nebeturės tokios galimybės pasigirti tuo, kad nėra praradusios taškų. Vikingų situacija apskritai yra unikali, nes ši komanda 3 kartus iš eilės turėjo 2 įvarčių deficitą, bet tai nesutrukdė jai iškovoti pergalių, visų pergalių 1 įvarčio skirtumų. Kalbant apie Vyčio pergalės, tai jos kiek kitokios, sakykime, rungtynės, pirmosios rungtynės su VDA buvo tokios, kai komanda laimėjo 2-0, bet tikrai nebuvo lengvos su tos rungtynės ir VDA iki pat dvikovos pabaigos bandė spausti netgi Kauno Vyčio komandą, bet iš to spaudimo kažkokio labai teigiamo rezultato nesigavo. Rungtynės su Mažeikių VIP komanda baigėsi pergalė 3 įvarčių skirtumų, bet ten irgi, sakykime taip, kad nebuvo taip lengva, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio ir būtent tas dalykas, tos pergalės, neįtin lengvos pergalės, gali mums šį vakarą padovanoti puikų reginį. Aišku, kad Jonavos Vikingams labai trūks savo lyderių. Benas Petinis, jūs girdėjote, Gytis Vasilius, taip pat Eisvinas Sutyra, Laurynas Tonkus, visi tie žaidėjai, apie kuriuos įprastai yra kūriamas Vikingų žaidimas. Na ir čia žaviosios Kauno Vyčio komandą palaikančios merginos, kurios ir atidaro šias rungtynes. Laimai sutinkamos merginos, kurios savo pasirodymą jau atliko ir netrukus Vyčio ir Vikingų penketai pradės rungtynes. Svečių komandos vartininkas Egidijus Žagaras, 8 numeris Paulius Osauskas, 11 Lukas Čepkauskas, 13 numeris Lietuvos paplūdimio rinktinės vyriausiasis treneris Sahibas Mamadovas, o bus įdomu
pamatyti jį žaidžiantį salės futbolo, tai kad jis paplūdimy yra labai geras, tuo galėjo įsitikinti bet kuris, kuris bent kiek domisi paplūdimio futbolu. Na ir Arnas Paškevičius, jis žais 22 numerių pažymėtais marškinėliais. Ernestas Macenis, Vyčio vartininkas, Vladimiras Derendiajevas, penktasis numeris, aštuntasis numeris Albertas Vaskonovičius, devintasis komandos kapitonas Justinas Zagurskas ir vienuoliktasis Lukas Sendžikas. Savo kovinę sudėtimi pradeda rungtynes vyriausiasis treneris Kirilas Krasiai, na, o Jonavos Vikingams vadovauja Aurimas Mockus, kuris šiame sezone turėjo ir vieną ne pačią geriausią patirtį. Jis sezono pirmojo turo rungtynėse sugebėjo užsidirbti raudoną kortelį ir buvo pašalintas iš techninės zonos. Dabar, aišku, tie dalykai jau visi yra gerokai pasenę. Dabar svarbiausia sėkmingai sužaisti ketvirtojo turo rungtynės, o ketvirtajame turi per trejas sužaistas rungtynės, užfiksuotos dvejos lygiosios ir vienos rungtynės baigėsi vieno įvarčio skirtumu, taip kad drama praktiškai kiekvienose rungtynėse iki pat praktiškai iki pat dvikovos pabaigos. Mantas Pomeckis ir Aurimas Trolė vadovaus šioms rungtynėms. Mantas Ličkius yra rezervinis teisėjas, na ir šių rungtynių inspektorius Vitalijus Kazlauskas. Vyčio futbolininkai pirmieji buvo su kamuliu pirmasis septynės šių rungtynių sekundės ir po tų septynių sekundžių buvo prarastas pirmasis kamuolys. Čia praranda kamuolį ir svečių komanda. Paulius Osauskas netiksliai dabar bandė numest kamuolį Arnui Paškevičiui esančiam į priekyje. Ir spaudimas atrodo gali būti kiek netikėtas Vyčio komandos atstovams. Dažniausiai šios komandos futbolininkai yra tie, kurie spaudžia savo varžovus. O dabar pažiūrėkit, visi keturi Jonavos Vikingų komandos atstovai varžovo aikštės pusėje ir tokį vaizdą pamatysi tikrai nedažnai. Jeigu įsivels į labai atvirą žaidimą Vikingai, jiems gali būti itin sudėtinga. Sakyčiau, kad labai drąsus toks sprendimas nuo pat rungtynių pradžios nelaukti, ką darys su kamuoliu varžovai, o patiems žaisti. Ja, ar tokia taktika pasiteisins, čia mes jau galėsime apie tai pakalbėti tuomet, kai žinosime galutinį šių rungtynių rezultatą ir kažkurią komandą galėsime sveikinti su pergale. Na, aišku, dar yra vienas variantas lygiosios. Ar tai realu? Nu, be jokios abejonės įmanomas ir toks scenarijus. Dabar gražiai gynyboje žaidžia Lukas Čepkauskas, stabdydamas varžovo ataką. Lukas Čepkauskas, 22 metų Jonavos Vikingo atstovas. Nu, čia Lukas Sendžikas ir lygi ir laukia komandos draugo, kad jis pasijungtų į ataką. Taip žvilgtelėjo į Albertą Vaskonovičių, lygi ir klausdamas, kodėl nebėgai į priekį. Kadangi klausimas tik tariamas, tai ir atsakymo jokio sulaukti nepavyko. Jonavos komandos ataka. Ir tenka grąžinti kamuolį ir Egidijui Žagarui. Nemažai laiko jis buvo su kamuoliu, skaičiavo sekundės teisėjai ir suskaičiavo iki trijų. Na, o jeigu būtų dar porą sekundžių palaikęs kamuolį, tada situacija būtų tokia, kad tas kamuolys būtų atitekęs Vyčio komandos atstovams. Štai toks sprendimas, labai panašiu būdu praėjusiais metais Jurijus Jeremėjevas, likus žaisti vienai sekundį ir dviem dešimtosiam, sugebėjo pelnyti pergalingą įvartį į Vyčio komandos vartus. Šie šansas ir pirmoji reali galimybė, kurią nepasinaudoja Lukas Sendžikas, ir sakyčiau, kad dabar pramiega Sahibas Mamadovas savo
varžovą, jis turėjo atidžiau prižiūrėti Luką Sendžiką, labai lengvai priėmė kamuolį Lietuvos rinktinės ir Kauno Vyčio komandos futbolininkas, bet įveikti jam Egidijaus Žagaro nepavyko ir tenka guostis tuo, kad proga buvo, bet ta proga neišnaudota. Derindiajevas ne vienus metus Anglijoje žaidęs futbolininkas, tik šiemet grįžęs į gimtinę ir iškart prisijungė prie Kauno Vyčio komandos. Jam taip pat nesvetima yra atstovauti Lietuvos rinktiniai. Sendžikas. Perdavimas atgal Vaskonovičius ir kamuolys palieka vėl aikštę nuo aikštės šeimininkų. Ir pirmieji keitimai svečių komandoje. Lukas Sipavičius pasirodo aikštėje, neseniai 21-ąjį gimtadienį atšventęs futbolininkas. Pakankamai jauna Vikingų komanda, ypač kai jos sudėty nėra Lauryno Stonkaus, kai jos sudėty nėra Eisvino Utyros. Eisvinas Utyra. Aišku, su juo komanda ir be jo yra visiškai skirtinga. Labai didelė dalis žaidimo yra skiriama būtent šiam polėjui, kuris muša daug įvarčių. Na ir kai jo nėra, tenka ieškoti kitokių variantų, kitokių galimybių. Ir reikia ieškoti kitų žaidėjų, kurie sumuštų tuos įvarčius, kurie kitais kartais atitektų būtent Eisvinui. Čia... štai toks kamuolio žaidimas ir dabar savo galimybes ir savo gebėjimus priverstas demonstruoti Egidijus Žagaras. Oi, atsiprašau, Ernestas Macenis, aikštės šeimininkų vartininkas, perima kamuolį vėl Jonavos Vikingų komanda, smūgis į vartus ir dar kartelį Ernestas Macenis triumfuoja, rodo, kad pasiruošęs viską atremti. Na ir pažiūrėkime, kuo baigsis ši situacija. Blokuojamas smūgis. Ernestas Macenis demonstravo, kad šiandien pasiruošęs atremti viską, ką jam pasiūlys varžovai. Ar iš tikrųjų sugebės tą padaryti Vyčio vartininkas, mes pamatysime per likusias beveik 37 rungtynių minutes. O čia ir Vyčio komandoje po keitimo pasirodęs aikštėje Deividas Reimaris. Nesakyčiau, nekoks įėjimas į aikštę. Pakankamai rizikingai dabar sužaidė jis. Pažiūrėkime dar kartelį, kai puikiai tiesiog su kamuoliu susitvarkė Martynas Stankevičius. Ir uždirbtas kampinis. Vikingų komanda kol kas nežaidžia blogiau už Kauno Vytį. Ir netgi prie Ernesto Macenio vartų buvo ir būna dar dažniau. Čia gerai numestas kamuolys, neužkibo normaliai ant kojos jis Mariui Ganusauskui. Pakankamai daug ant atsarginių suolo gerų žaidėjų. Aš kelis kart jau kalbėjau apie tą ketvertuką, kuris šiandien negali padėti Jonavos Vikingų komandai, bet net ir be tų keturių žaidėjų tikrai netrūksta gabių futbolininkų. Šiaip stebina mane Vikingų sprendimas spausti varžovus Kauno Vyčio futbolininkus. Tai žaidimas ne prieš, nesinori nieko įžeis, bet sakykime, ne žaidimas prieš Vievio Žiedą komandą, kuri dar prieš keletą metų žaidė futsalo A lygoje. Ir pažiūrėkit, kiek kartų tas spaudimas duoda rezultatą. Atrodo, keli perdavimai pavyksta Vyčio atstovams, bet galiausiai viskas baigėsi tuo, jog kamuolys yra mušamas už aikštės ribų. Ir tokiu būdu nieko nuveikti nepavyksta. Lukas Sendžikas yra vienintelis Vyčio atstovas, šiandien jau turėjęs galimybę pasižymėti. Na, o Vikingų dvi atakos buvo pakankamai pavojingos, kurios galėjo virsti įvarčiu. Ir toliau tikrina dabar, kaip rieda kamuolys tarp Justino Zagursko, tarp kojų.
Na ir pavyksta visai neblogai. Mes įvaizduoju, jeigu namie žaistų Vikingai, tai publikai dar labiau patiktų tokie epizodai. Justinas Zagurskas, jo ataka ir 1-0. O čia jau yra meistriškumas. Tu gali klysti, tau gali nesisekti, tu gali nebūti toks geras kaip visada, tačiau turėdamas galimybės, turėdamas progas, tu dažniausiai jomis pasinaudoji. Dar kartelį Justino Zagursko reidas, puikus smūgis į vartus ir 1-0 sužaidus beveik ketvirtį pirmajame kelinį į priekį įsiveržė Vyčio komanda. Na, žinant šio sezono Vikingus, nieko naujo, nieko keisto, Vikingai dažniausiai leidžia varžovams įsiveržti, suteikia vadinamąją poros įvarčių forą ir tada pradeda būti kitokia komanda. Iš tikrųjų, galiu ironizuoti, bet tas mano pasakymas nėra visiškai teisingas ir dėl to, kad šiandien Vikingai nežaidžia blogai. Būna tų rungtynių, kai jie prasileidžia įvarčius dėl to, kad jie būna silpnesnė komanda už varžovus. Čia smūgis ir kamuolys trumpai pabuvojo baudos aikštelėje, bet grįžta greit į aikštę. Pagal kamuolio valdymo laiką Vikingai kol kas pirmauja prieš Vytį. Aišku, oficialios statistikos neturiu, bet pagal tai, koks vaizdas yra aikštėje, tai taip yra neabejotinai. Čia prašo pražangos Sakibas Mamadovas, jos nėra. Na ir Deividas Reimaris, vadinasi, atsikovoja kamuolį savo komandai. Pražangos, priminsiu dar kartelį, kaip ir kiekvieną kartą komentuodamas futsalo rungtynes, yra skaičiuojamos ir nuo šeštos pražangos yra skiriami 10 metrų baudiniai. Čia štai toks trumpas perdavimas ir greitas Derindiajevo smūgis į vartus, blokuotas smūgis, net pavyksta uždirbti dar vieną kampinį. Štai toks namų darbelis, šį kartą Zagursko bandymas labai nesėkmingas, skirtingai nei penktąją dvikovos minutę, kai viską praktiškai vienas be didelės komandos draugų pagalbos nuveikė Kauno Vyčio ir Lietuvos rinktinės kapitonas. Jeigu yra žaidėjų ir nemažai žaidėjų Vytyje, kurie komandai atstovauja pirmą sezoną, tai Justinas Zagurskas yra šios komandos sembuvis ir net tada, kai šioje ekipoje netrūko braziliškų veidų. Čia dar viena galimybė ir nepavyksta Derindiajevui, o čia jau pražanga ir, sakyčiau, pagaili dabar geltonos kortelės Aurimas Trolė. Tas epizodas, kur akivaizdžiai nebuvo noro sužaisti nei kamuolį, nei perimti to kamuolio, buvo noras sustabdyti varžovą, ką geriausiai pavyko padaryti pirmoji komandinė pražanga šiuose rungtynėse. Na, beje, jau vieną kartą rizikavo Deividas Reimaris užsidirbti pražangą, tuomet ji nebuvo skirta. Prisiminkime tą situaciją, kai Mamadovas taip žvilgtelėjo į rungtynių arbitrą ne visai pozityviai. Bet ta situacija nepalyginsi su tuo, ką mes matėme dabar, kai švilpukas buvo ir kai buvo reikalaujama pirmoji geltona kortelė šiose rungtynėse. Artūras Rocys aikštėje, jis žaidžia su Luku Sipavičiumi, taip pat ir Martynas Stankevičius bei Marius Ganusauskas. Visi rungtynės pradėjo ant atsarginių suolo. Vikingo žaidėjai šiuo metu yra aikštėje. Aikštės šeimininkų situacija. Vadimas Pinko yra atsarginis, kuris pradėjo atsargoje rungtynės, dabar yra aikštėje. Visi kiti, Vaskunovičius, Sendžikas ir Derindiajevas, yra aikštėje tie žaidėjai, kurie dvikovą pradėjo ir susitikimo pradžioje. Labai rizikuoja dabar Derindiajevas. Trumpame plote žaidžia Vyčio atstovai. Vadimas Pinko praranda kamuolį. Čia daug epizodų, pražanga. Neabejotina, dar viena pražanga, antroji.
Publikos čia netrūksta, triukšmo irgi netrūksta. Bet jeigu matytumėt vaizdą iš kitos pusės, tai čia Garliavoje susirinkusi publika pakankamai garsiai reaguoja į epizodus, netrūksta ir iš Jonavos atvykusių žmonių. Kartais net susidaro įspūdis, kad jų palaikymas savo komandos atžvilgiu yra dar net ir šiltesnis. Baudos smūgis. Įdomu, vieno žaidėjo gyvatvarė, štai taip 2-2 sustoja Vyčio atstovai. Žiūrėsime, kokį namų darbelį yra sugalvoję svečių futbolininkai. Lukas Sipavičius, turėtų jis būti smūgio autorius. Smūgis į vartus, vėl puikiai žaidžia Vyčio komandos vartininkas. Ir tam, kad užsivestų ir save, ir užvestų komandą, Ernestas Macenis ir toliau rodo triumfo gestus. Sakykim taip, jis šiandien komandą gelbėjo ir dar pavojingesnėse situacijose. Labai sudėtingai pavyko dabar įžaisti kamuolį, bet ataka nesibaigė. Vis tik nesibaigė. Vadimas Pinko muša kamuolį už šoninės linijos. Tokia nepati lengviausia rungtynių pradžia šiam žaidėjui. Kaip nepavyksta smūgiuoti Lukui Sipavičiui. Ir Kauno Vytį norėtųsi matyti truputį kitokį. Kauno Vytį norėtųsi matyti tokį, prie kokio mes įpratę. Nepaisant to, kad labai pasikeitusi komanda, čia pavėluotas švilpukas. Žaidimas ranka turbūt užfiksuotas. Bet pats švilpukas buvo bent jau prabėgus 2-3 sekundėm po paties epizodo. Ir galbūt tai šiek tiek sukelia ir kauniečių atsarginių solelio pasipiktinimą. Sendžikas. Koks geras perdavimas. Tik geras perdavimas. Nelabai geras, ne puikus, bet sumanimas, sakykime, puikus perdavimas, nepavykęs. Jeigu dabar būtų pirmasis prie kamuolio Justinas Zagurskas, galbūt švieslintėje dabar būtų 2-0. Čia dar kartelį yra žaidimas per Luką Sipavičių. Atrodo, kad pasitiki šiuo jaunu žaidėju komandos treneris Aurimas Mockus ir beveik visos užrybių situacijos yra įžaidžiamos per jį ir dažniausiai smūgiuoja būtent šis žaidėjas. Smūgis dar vienas nepavykęs Artūrui Rociui. Aišku, reikia pripažinti ir tą dalyką, kad nepaisant daugybės tokių kamuolio įžaidimų, vis tik kažko pavojingesnio nepavyko sukurti vikingams. O čia pražanga, Derendiajevas pažeidžia taisyklės. Trečioji nuobauda per 7 minutės 40 sekundžių. Truputėlį per aukštų tempų yra renkamos pražangos. Tai reiškia, kad kuo toliau, tuo atsargesni turės būti Vyčio atstovai. Dabar šansas galbūt aikštės šeimininkams. Vaskonovičius prieš du varžovus. Neblogas perdavimas Reimeriui, bet pastarasis nesuvaldo kamuolio. Tiesiog nepasiseka toje situacijoje, nors ir perdavimas buvo idealus ir pati situacija tikrai nebloga. Albertas Vaskonovičius ir jo bandymas, kamuolys lekia šalia vartų. Ir keičiasi žaidėjai Jonavos vikingų komandoje. Mamadovas. Į kairę perkelta ataka, praranda kamuolį, dabar vikingai galimybė Vyčiui. Tai perima jį Mamadovas, smūgis ir kamuolys lekia šalia vartų. Dar viena žiauroka Vyčio komandos klaida. Ir vertindamas Vyčio komandos galę ir Vyčio komandos pajėgumą, pasikartosiu, ekipa daro per daug klaidų.
Ir toliau turbūt būsiu teisus sakydamas, kad kamuolį ilgiau valdo svečiai iš Jonavos. Zagurskas. Jo, perdavimas Lukui Sendžikui. Pristabdo ataką Lukas Čepkauskas. Bet tokie kamuolio užmetimai į priekį yra labai labai pavojingi, ypač Lukui Sendžikui, kuris yra vienas iš tų, kuriam nesvetima mušti įvarčių. Zagurskas. Ir kamuolys už aikštės ribų. Pirmasis kėlinys labai arti savo pirmosios pusės. Na ir sprendimas nekoks. Lukas Čepkauskas dabar nieko nesugebėjo padaryti, dar žvilgsnis į arbitrą, bet manau toks nevilties žvilgsnis, nes kažko čia sulaukti tikrai buvo neįmanoma. Greitas žaidimas, didelė Sparta žaidžia komandos, galiu klysti, bet spėju, kad tokio varžovų pasirinkimo Vyčio futbolininkai nesitikėjo. Voskunovičius, Reimaris, dar perdavimas atgal, Losendžikas. Reikia būti atsargesniam tokioje situacijoje. Ir muša bet kur kamuolį Lukas Sendžikas. Su juo dabar Jonavos komanda. Na, ir šansas kontratakuoti Vyčiui. Na, įspūdingai greit keičiasi veiksmai aikštėje. Teritorinė persvara, beje, ir toliau išlaiko Vikingų komanda. Vis tik reikia pripažinti ir tai, kad daugiau pavojingų epizodų sukurti nepavyko. Pačioje rungtynių pradžioje buvo dvi tikrai neblogos progos, bet dabar tokių, dar aišku, galėtumėm išskirti turbūt ir Sagibo Mamadovo perimtą kamuolį ir jo netikslų smūgį prieš kelias minutes. Derendiajevas labai sėkmingai blokuoja varžovą. Čia štai toks, pavadinčiau, žaidimas su ugnimi. Vat viską įsprendžia Gidijus Žagaras, neleidžia kamo, ne tik jis įsprendžia, kartu su savo komandos draugais įsprendžia situaciją. Kempinis. Merga, vėl bus bandoma užmesti kamuolį kažkam. Ar tik tai nebus Zagibas Mamadovas, prašo kamuolio kaip tik šis legionierius. Ne, žaidžiama ne per jį, smūgis vėl blokuojamas, bet lieka su kamuoliu Jonavos komanda. Mamadovas, kaip klysta Lietuvos paplūdimio rinktinės vyriausiasis treneris. Zagurskas puikiai pamatė dabar kertantį Derendiajevą. Pastarajam nepavyko susitvarkyti su kamuoliu, nors vėl pati idėja buvo tiesiog tobula. Na ir pats perdavimas buvo labai geras. Tiesiog nepavyko užkontroliuoti kamuolio tokioje situacijoje, kokioje, manyčiau, 9 kartus iš 10 Vladimiras Derendiajevas sugebėtų sukontroliuoti. Reimaris. Jis su kamuoliu smūgis ir gelbėja Virpstas dabar Jonavos Vikingų komandą nuo antrojo įvarčio. Jeigu kalbėtumėm apie pavojingas situacijas, sakyčiau, kad rezultatas 2-2. Nors jeigu kalbėčiau apie labai labai pavojingas situacijas, tai manyčiau, kad tokios, kokią dabar sukūrė Vyčio komanda, Vikingai taip ir neturėjo. Nepaisant tų situacijų rungtynių pradžioje. Derendiajevas. Zagurskas. Koks gražus perdavimas. Vėl Derendiajevas. Pasitikėjimų yra neabejotinai daugiau Vyčio komandos atstovų veiksmuose. Čia ir karštesni veiksmai. Antroji pražanga fiksuojama Vikingams pirmajame kelinį. Dar kartelį. Toks kovos menams labiau pažįstamas epizodas. Na ir baudos smūgis.
Vadimas Pinko praleidžia kamuolį, Derendiajevas atgal ir nenusisekusi ataka. Dabar Justinas Zagurskas akivaizdu, kad ne taip norėjo pratęsti šią ataką, nei smūgis, nei perdavimas. Tiesiog lengvai ėmė kamuolį Žagaras. Na ir dabar Jonavos komandos bandymas sukurti ataką. Galbūt tai yra minutės, kai truputėlį mažėja Sparta šiose rungtynėse, nes tiesiog milžiniškų greičių nuo pat dvikovos pradžios bėgo abiejų komandų atstovai. Derendiajevas stabdo varžovo ataką, bet su kamuoliu vis dar Vikingai. Ir nuostabiai žaidžia Vladimiras Derendiajevas. Man asmeniškai šiandien geriausia įspūdį paliekantis Kaunovyčio atstovas. Ir netgi, sakyčiau, ne Kaunovyčio, o apskritai iš visų žaidėjų aikštėje. Vladimiras Derendiajevas yra tas, kuris savo komandai duoda daugiausiai naudos, kas čia nutiko dabar. Na, šiokia tokia pauzė rungtynėse. Na, teks pavalyti parketą, dėl to yra daroma pauzelė. Aišku, rizikuoti žaidėjų sveikata negalima, tad natūralus su toks, nežinau, čia nežaidybinis elementas, bet toks procesas, kuris praktiškai neapsieina nei vienose rungtynėse. Na ir smūgis gaunasi neblogų perdavimų į priekį. Ten Marius Ganusauskas buvo arti kamulio, bet su juo susitvarko Kaunovyčio komandos žaidėjai. Derendiajevas. O, dabar klysta Derendiajevas. Galbūt per daug pagiriamųjų žodžių ištariau šio žaidėjo adresu. Ir tokiuose vietose besiginant prarasti kamuolius yra pakankamai pavojinga. Netgi nepakankamai, jau labai pavojinga. Dabar tas pats Derendiajevas perima kamuolį ir jau kartu su savo komandos draugais kuria ataką. Sandžikas, oh, koks gražus perėjimas kartu su Vadimu Pinko. Pinko iš kairės smugiuoja nesėkmingai. Pats išėjimas į ataką buvo nuostabus, labai nedaug trūko, kad būtų užsidirbę dar vieną pražangą Vikingų atstovai. O dabar šansas vėl Jonavos komandai. Nebėra to šanso. Marius Ganusauskas. Buvo galimybė kontratakoje pagauti varžovus. Nu, ta proga pasinaudoti nepavyksta. Oh, koks netikslus smūgis. Ir atsiprašo Lukas Sipavičius komandos draugų. Aišku, kad ne pats racionaliausias sprendimas iš gana aštraus kampo smūgiuojant. Kairė koja, atrodo, šį smūgį atliko futbolininkas. Tai dar labiau kampą padarydamas, dar aštresnį padarydamas kampą. Ir aišku, dar labiau sumažindamas galimybę pasiekti įvartį. Derendiajevas, Zagurskas, šis duetas, vėlgi neturiu statistikos, bet sakyčiau, kad daugiausiai tikslių perdavimų viens kitam yra atlikę žaidėjai, būtent Vladimiras Derendiajevas ir Justinas Zagurskas. O štai vien su kitu žaidžia Derendiajevas su Zagursku, puikios sienelės, na, o čia ir štai koks Žagaro sprendimas pradėti savo komandos ataką, kamuolys baudos aikštelėje ir fantastišką progą turi ir jie nepasinaudoja Marius Ganusauskas. Vienas įdomesnių sprendimų šiose rungtynėse, nuo ko viskas prasidėjo. Egidijus Žagaras pats kairiuoju kraštu pradėjo ataką. Greitas perdavimas, matant, kad komandos draugas yra priekyje, na ir tada perdavimas jau ir Mariui Ganusauskui, kuriam tereikėjo pataikyti į vartų plotą. Ir jeigu tai būtų padaryta, esu beveik tikras, kad dabar kalbėtumėm apie tai, jog rezultatas yra 1-1. Ernestas Macenis, senokai
matėme, kaip šis vartininkas demonstruoja savo jėgą. Ne dėl to, kad jis pradėjo daryti klaidas, tikrai ne. Tiesiog tokių situacijų, kuriuose reiktų vartininko pagalbos, kuriuose jis trauktų mirtinus varžovų smūgius, nebėra. Nes net ir tos pavojingesnės ar pavojingos situacijos, kurias kūrė vikingai, dažniausiai baigėsi netiksliai smūgiais. Čia vėl nepasitenkinimas ir rimtas nepasitenkinimas teisėjo sprendimu atiduoti kamuolį Vyčiui. Nepastebėjau šios situacijos, tai kaip ir nelabai ką galiu ir pasakyti, bet faktas tas, kad vikingų atstovai tikrai tikėjosi netokio sprendimo ir buvo pasiruošę kamuolį turėti būtent jie, Vladimiras Derendiajevas. Vis dar neįtikėtinai atrodo, bet kuo toliau, tuo labiau tenka priprasti prie to, kad vikingų atstovai stengiasi spausti Vytį, žaisdami jų pačių aikštėje ir tokio dalyko, jeigu atvirai, aš nepamenu. Na, aukštas perdavimas, kuris adresato nepasiekė. Reimaris, Derendiajevas, Zagurskas. Zagurskas su kamuoliu. Priminsiu, kad Justinas Zagurskas yra vienintelio įvarčio autorius. Kol kas trečioji vikingų komandos pražanga. Na ir ant parketo, kurį laiką Justinas Zagurskas. Štai dar kartelį. Sahibo Mamadovo pražanga. Jis pažeidė taisyklės čia ir turbūt dėl šio taisyklių pažeidimo niekam klausimų nekyla. Na, būtų gerai ir ten pavalyti tą vietą. Tik du žaidėjai buvo pargriuvę ir natūralu, kad gali būti toje situacijoje pakankamai slidu. Na ir žiūrėsime, ką sugalvos dabar. Raudona apranga vilkintis futbolininkai trise pasitarė, kaip turėtų būti įžaidžiama ši situacija. Zagursko nebėra prie kamulio. Derendiajevas arba Vaskunovičius. Derendiajevas smūgis. Bijus Rebalius muša savo antrąjį įvartį, o Lietuva švelnina atsilikimą iki 3-7. Dabar nepagavo kamulio nei vartininkas Feisalas Džioli nepagavo. Oi. Netleistina klaida. Tiesiog dovana varžovams. Ir 3-8 Juozas Lubas dabar padovanojo įvartį Prancūzijos komandai. Rezultatu 8-3. Pergalę iškovoja Prancūzijos futsal jaunimo rinktinė.